rūšiuok atsakingai, kad būtų tvarka, kad nekentėtų mūsų žemė gimta. Žinok ir galvok apie tai visą laiką, kad stiklas išlaiko šimtmečių kaitą, o plastikas žemėj ilgai nesuyra ir upėmis plaukė į vandenyną. Rūšiok tai, kas lieka, nežiūrint į nieką, pamokyk kaimyną, bičiulį, šeimyną, nemesk prie dėžių, stambių atliekų, lovų, lentynų, senų padangų, įvairiausių rekandų ir vaikų žaislų. Vežk į paruoštą puikią vietelę, į miestą stambių gabaritų aikštelę. Pagal, kam iš viso šito nauda, kaip pašto dėžutė įkris sąskaita, kurioje paskaičiuota, kas neišrūšiuota, kiek lapų per nykščių nevietai sušluota, kiek pompų senų, bet kur numestų, unitazų, kamazų, kiek išvežtų. Čia paskaičiuota, kas neišrūšiuota, iš kitų namų privežiota. Nustok ir verkšlek, gamta užtaršta, pradėk ir iš naujo, dabar ir čia yra pavyzdžių, juk tvarkingų žmonių, tai gal come on, pasimokom iš jų, rūšiuok visada, tai pareiga, nepamiršk niekada, kad gamta mūsų mama, rūšiuok atsakingai, kad būtų tvarka, kad negatėtų mūsų žemė gimta.